Sveiki, čia vėl laida Netobulos ir šiandien noriu pakalbėti apie kiną. Būna gyvenime tokios situacijos, kai sakome, na, realybėje to nebūna. Tokia meilė, tokia neapykanta arba kažkoks ten gyvenimo vingis būna tik tai kine. O šiandien kalbinsiu moterį, kuri ima realaus gyvenimo istorijas ir jas perkelia į stebuklingas filmo juostas. Šiandien kalbėsiu su režisierė, dokumentinio kino, kurie Giedrė Žickytė. Sveika, Giedrė. Sveiki, Jurga. Aš skaičiau apie tave Wikipedia, kaip matyt visi žurnalistai daro, ir ten tokia viena detalė man užkliuvo ir nesugirdėjus, kad apie ją kalbėtum. Tu gimėjai Maskvoje. Kaip čia taip atsitiko? Tai buvo 80 metai, tai, o aš išdavėm šių, bet tai buvo tie metai, kai dar buvo, mes buvom Sovietų Sąjungoje ir tais laikais, jeigu žmonės norėdavo mokytis, nu, kažkur, toliausiai, kur galėjo nuvažiuoti, tai buvo Maskva, nu, tu nei Paryžių, nei New Yorką, nei Londoną nenuvažiuosi. Tai vat, dėl to mano tėvelis tuo metu studijavo Maskvoje, nu, turbūt kaip dauguma, kur bandžiu susiekti ir tą disertaciją rašančių tuo laiku žmonių, jo buvo architektai ir mano mama irgi kartu su jo buvo. Jie ten gyveno, jau jie buvo susituokę. Taip aš ir gimiau Maskvoj. Tai tavo. Bet aš ten gyvenau kokių 1,5 metų tik tai. Tai va. Ir dabar visą laiką tai visi nustemba, aš nesuprantu, kas čia yra. O dieve, tu čia gimėjai. Aš net atsimenu, kažkokiam vienam festivaliai buvau, mums reikėjo užpildyti gimo vietą. Tipo, šalis Rusija, tada, bet mes čia negalim rašyti, nes čia tu ne tą šalį atstovauji. Aš sakau, o tai kam, ai sako, nerašom nieko. Man ten tie gavo, nu gerai, festivalio rengiai. Aš nesuprantu, kas čia. Atrodėsi tokia 100% vienietė. Taip, bet žmonės o tikrai ne 100%. Bet iš tos Maskvos, kas man yra likę, mano tėveliai ten tuo metu studijavo ir jie nuomavosi būtą. Ir jie nuomavosi būtą ten pačio Maskvos centre. Jam kažkaip labai pasisekė už gerą kainą gauti labai geroj vietoj tokį aristokratišką, tokį carinį būtą. Tenais kažkaip netoli Tverskai ir panašiai ten rodė. Ir tame bute buvo daug senų antikvarinių baldų. Ten iš tokios iš Rusijos, kuri dar, nu, dar prieš visą proletariatą turbūt tos baldus susirinko. Ir kai jau jie grįžinėjo Lietuvą, mano tėvai nusprendė iš tos baldus susipirkti. Iš tos moters, iš kurios nesinai nevertino jų, jie irgi atrodė tokie, nu, seni baldai. Jie norėjo išsivežti į Lietuvą. Taip, tenais ir toksai ir bufetas, ir komoda, ir lempa, ir ten sofa. Ir jie sunkvežimių išdardėjo ir atsivežė čia. Ir aš atsimenu, jau kai buvau vaikas, aš taip pergyventavau, kodėl pas mūsų namuose yra tokie seni baldai. Štai pas mano klasiokė. Tokie kaip pas sekcija. Ar ne, sekcija ta pati. Minkštas kampas, apie kurį aš visą savo vaikystę svajojau, kad būtų, nu, taip normaliai. Taip, kaip pas mano klasiokus yra. O pas mūsų kažkoks senas bufetas toksai. Dabar aš suprantu to vertę ir grožį tų daiktų. Tada vis tiek sovietiniam gyvenime, kai pas mano visus klasiokus būdavo tie minkšti kampai ir man būdavo tai faina, jie nauji išvežiai, panašiai. O čia pas mus tie seni valdai. Tai va toksai. O tau teko kada nors grįžti į tą namą, į tą butą, pasižiūrėti į tą vietą, štai kur praėjo tavo pirmi metai? Į butą ne. Iš tikrųjų, aš buvau Maskvoje. Po to karto man teko būti 2 kartus, bet visą laiką buvo bėgime. Tai būdavo, nu, jie, tai būdavo ne turistinė kelionė, tai būdavo darbinės kelionės. Ir vieną kartą buvo, kai išfilmavau meistrą Tatjaną, mes buvom Maskvoje. Tai man tėvelis parašė adresą, kaip ten surasti. Tai, bet Maskva yra, nu, beprotiškai didelė. Tai aš ten tik tai iš toli kažkaip greitai turėjau prabėgti. Nu, nebuvo to laiko specialiai nuvažiuoti ir daugiau laiko ten praleisti. Tai va. Tai taip, kad užeiti laiptinę, to nebuvo, bet aš tai gatvę mačiau. Kada nors gyvenime. Ai, man tėtis per Google Maps dar parodė. Dabar viską galima pažiūrėti. Kokį nors fantastiškai istoriją. Ir iš to būtų, tik pasakysiu, dar pas mus yra, kai mes persikrausim dabar į naujus namus, man tėvai padovanojo, sako, bet tau labai tiks, nes pas mus dabar tokios aukštos lubos yra, sako, tau tiks, bet ta lempa, ten, kur tu gimėjai, nu, iš to pačio kambario. Ir tokia senovinė lempa, kuri, iš kurios iš tikrųjų tie. Jie buvo pagaminę lempą, nors ten iš tikrųjų yra žvakytė, ten buvo pritaikyta, kad tikrom žvakėm kur kabo. Bet jie paėmė ir tokius pritvirtino, nu, kaip lempas, pragražė skylės ten laidus, ir aš nunešiau restauratorių, ir restauratorius sako, nu, aš negaliu, čia toks gražus dalykas, aš negaliu žvakytės daryti lempą. Sako, ar jūs išdrįsit turėti namuose tą tikrą su tikrom žvakėm? Sakau, taip, ir pas mus dabar
vienoje vietoje kabo, kur galima per šventes uždegti tikras žvakės. Tai, tai gražinai istorija truputėlį į tikrasis vėžės. Taip, taip pat mano toks yra santykis dabar su vaikyste. Su vaikyste. Ir tu kaip ir daugelis režisierių pasirinkai pirmiausia žurnalistiką. Gal nedaugelis, bet tikrai pažįstu tokių ne vieną. Ar ne, baigiai, nu, pažaistė Stonytė mano kursokė. Mes kartu studijavome irgi žurnalistiką ir štai po to vis tiek žmogus grįžta to, ko labiausiai norėjo. Kodėl tu pasirinkai žurnalistiką? Kodėl tuo metu, ar tuo metu neturėjai tos drąsos rinktis iš karto kinematografiją? Ar manei, kad rasi save žiniasklaidoje? Oi, iš tikrųjų tai buvo toksai, žinot, kai tau yra 18 metų ir tu baigi 12 klasių, vis tiek, gal yra žmonės, kurie iš tikrųjų labai žino anksti, ko nori. Aš tai buvau ta, kuri gal visko norėjo. Aš buvau stojęs ir tarptautinius santykius, ir architektūrą, ir žurnalistiką. Ir kaip tada tais laikais buvo galima stoti tris. Nu, aš jis pagalvoju, ir tas, nu, bet kadangi jau mokykloj uždarbiavau bendradarbiaudamas tam tikrais leidiniais, tai vat nusprendžiau pasirinkti tą kryptį. Taip aš įstojau. Apie kiną kažkur giliai širdies kamputėje tikrai kirbėjo tą svajonę. Man tas kinas visą laiką traukė ir buvo įdomu. Bet, kaip jūs ir minėjote, iš tikrųjų tos drąsos nebuvo. Nu, atrodė toksai labai rimtas dalykas. Nu, iš tikrųjų, iš kitas pusės aš tikrai sutinku su to, kad tam tikriem, kad dažno atveju yra labai tinkama eiti jau brandesniam. Ir studijuoti kinematografiją. Bet tai, aišku, ir priklauso nuo pačio žmogaus. Tačiau studijuojant žurnalistiką, mano kurso vadovas buvo amžinatilsis Skirmantas Valiulis. Ir tikrai tik jo dėka aš esu kine, galėčiau tai pasakyti. O kada buvo tas etapas, kai tu supratai, kad dokumentika yra tavo arkliukas, kad tau tai patinka ir kad tu čia jau turi ką pasakyti? Gal kai aš pradėjau kurti dokumentinius filmus. Man tiesiog tai labai, tiesiog taip natūraliai susiklostė vienas, kitas, antras ir man čia yra įdomu. Aš studijų metais esu darusi trumpo metro vaidybinius filmus ir kažkaip mane vis dėlto nusužavėjo dokumentika. Gal dėl to, kad tu turi tą galimybę kažkaip pagyventi tą, ne, gal ne tas išsireiškimas. Nežinau, nes tu prisilieti prie kažkaip tikro gyvenimo, prie tikrų istorijų. Man tai atrodo kažkaip, tai yra labai tikra. Ir aš pati kurdama, pati mokusi, pati kažką sužinau apie šitą pasaulį. Tai man pačiai yra toks kaip procesas. Tai dabar tu kuri filmą Šuolis, kuris tikriausiai taip ir vadinsis apie jūrininką, kuris tapo tokiu kaip ir laisvės simboliu, lietuvių jūrininką. Kodėl tu pasirinki, kaip tu atsirinki herojų savo filmams? Kodėl ateina viena istorija, o ne kita istorija pas tave į galvą? Žinot, su tais filmų temom, tai viskas ateina natūraliai. Tu niekada nieko neišauki dirbtinai. Nu, taip nebūna, kad aš atsisėdu ir galvoju, nu gerai, apie ką čia dabar reikia kurti filmą? Nu, dabar sudėliosiu planą. Viskas taip. Jie patys ateina, tu kažkur išgirsti, kažkas tau papasakoja, tarkim, apie jūrininką Simą Kudirką, aš išgirdau, kai buvau Los Andželė, man papasako apie jį Los Andželę, net Lietuvoje. Ir tos istorijos kažkaip nusėda, ir kars nuo karto, jeigu tu pradedi grįžti prie tų temų herojų, pradedi gilintis, ir taip natūraliai pradedi. Manau, tai atsiliepia nuo pačio patirties, kas tau tuo metu yra svarbu. Ir tai, kas yra tau tuo metu svarbu, natūraliai pritraukia tas temas. Ir visa tai išsivysto. Juk nebūna taip, kad tu sėdis, kai tai žurnalus, knygas bibliotekoje, žiūri senus filmus ir galvoji, kokią man temą imti. Ar... Ne. Tiesiog tos temos pačios sukrenta ir dabar netgi yra, nežinau, labai daug, ne dešimtis į priekį, apie ką aš dar norėčiau padaryti, kas man įdomu. Būna kartais toksai keistas jausmas, kai man nu, pavyzdžiui, dabar aš čia praeitą savaitę gavau tokį e-mailą iš tokio prancūzų producerio. Giedrė, turiu, ar jau tu baigi savo šuolį, nu, ne, dar nebaigiau, bet klausy, gal tau būtų įdomu čia kitais metais, jeigu neturi naujo projekto. Ir jau man atsiunčia. Ir aš taip skaitau ir suprantu, ir aš nežinau, ar aš, ir įdomi istorija, bet kur man atsiuntė, ne, paskaityti, ar man būtų įdomu daryti. Bet tai netėjo iš manęs pačios, netėjo iš manęs širdies. Ir aš dar nežinau, kokį atsakymą duoti. Aš turiu pagyventi su juo ir pasižiūrėti, nes viskas vis tiek turi kilti iš tavo. Tu negali kaip vykti užsakymą ar žiūrėti, kas tam. Kažkaip turi pačiam ateiti ir susidėlioti. Šitai tokie yra labai subtilūs dalykai, bet matot, daryti filmą, tai čia yra, tu turi tarsi save
komit, kaip pasakyti, pašvęsti. Įpareigoti, pašvęsti. Pašvęsti tai yra ne vieneriai metam. Tai yra labai ilga kelionė. Tai yra tokia sudėtinga kelionė, tai nėra lengva kelionė. Tai, tai turbūt kažkas tau yra nepaprastai svarbaus, jeigu tu nori tai daryti ir tiek daug savo laiko gyvenimo atiduoti šitam dalykui. Ir šita tavo istorija, na, kiek aš skaičiau tiek iš istorijos vadovėlių, tiek iš tavo interviu, na, ji yra apie žmogaus, tokio maištininko, žmogaus kova už laisvę iš principo. Ir tuo pačiu kova tokios sovietinės ir laisvos demokratinės amerikietiškos sistemos. Ir tau pasisekė, kad tu gavai labai retą interviu su Henry Kissingeriu. Ir... Kaip tau pavyko, nes jis net tokia politikos legenda, kur ko gero visų svajonė yra su juo pasikalbėti. O, kad jis atgamintų, jis buvęs tos istorijos liudytojas, gyvas taip, ar neliudytojas. Tai buvo iš tikrųjų nu, nepaprasta patirtis ir aš labai vertinu šitą galimybę, kuri man pasitaikė, kad aš galėjau iš tikrųjų susitikti ir nusifilmuoti tokio kalibro, tokio masto žmogų ir turėti jį savo filme. Ir jis iš tikrųjų, patikėkit, jisai tiek turi tų prašymų duoti interviu, kažkur nueiti, kažką įteikti, kažkur padaryti. Man jo ofisė sakė, mes kasdien 500 requestų gaunam, kad tą ar aną padaryti. Bet matyti tai, kad jis jau dabar beveik nebedalina interviu. Nes ir žmogus jau labai tikrai metuose pagyvenęs. Metuose, Jurga, žinokit, bet kai su juo susitikau, aš pagalvojau, nu žinot ką, aš norėčiau gyventi vis dėlto tokį gyvenimą, kad būnant tokių metų, būti dar tiek užimta, kiek jisai yra užimtas, ir daryti tiek, kiek jisai daro. Nu, aš, jam yra 24 metai, aš laukiau beveik 4 mėnesius, po to, kai jisai pasakė taip, aš dar laukiau 4 mėnesius, kada jo įtemptam grafike bus man to laiko nuskristi į Niujorką. Ir tam pusvalandžiui, ar ne? Tam bus, nu, tai išsitėsia gal kiekvien 5 minučių, bet to mažom. Ir netgi tada, kai aš jau buvau Niujorke, tą dieną jie pradėjo stumdyti tą mano filmavimą, nes jam ten pasirodo kažkokia labai svarbi vakarienė, o prieš tai dar ten yra kažkas, ir čia užlindo ar panašiai, ir aš jau net buvau panikoj, gal man iš viso viskas nuplauks. Tai kaip pagalvoju, nu, iš tikrųjų. O jis prisiminė visą tą istoriją, ne, tai, prisiminė aplinkybės. Žinoma, tai bet aš jo gal irgi nušoko, nepabaigiau sakyti. Tai manau, kad būtent tai, kad jisai davė tą sutikimą ir sutiko apie tai kalbėti, tai vis dėlto rodo, kad ta istorija, kokio atgarsio buvo sulaukusi ta istorija ir kad jinai turbūt yra labai prasminga, reikšminga ir šiom dienom, kad verta jai skirti laiko ir apie ją kalbėti. Tai turbūt yra didelis įvykis. Aš manau, jisai tikrai sutiko ne dėl mano filmų, kuriuos jis, aš matau, tikrai nežino, nors buvo labai jėgingas, paskui paklausė, o kokie tavo buvo anksčiau sukurti filmai ir aš taip. Jo, bet manau, sutiko dėl to, kad ta istorija prisiminė ir jinai jam tikrai pasirodė svarbi. Ir... Matyti ir šios dienos Amerikos aktualijoms tai yra svarbu, nes iš principo ta istorija yra ir apie tai, kad Amerikos visuomenė sukilo ir pakovojo už kito šalies žmogų. Absoliučiai, ne tik, kad Amerikos visuomenė, žinokit, viskas prasidėjo tai nuo mūsų Amerikos lietuvių. Jie išjudino, prie kurių prisijungia visos kitos pavergtos tautos ir tada įtraukia jų ir pačius amerikiečius ir tai tikrai kilo. Ir vat kas man šito viso istorija nepaprastai mane pačią jaudina ir kelia žavis ir tuo pačiu liūdina. Kiek tai pasako apie mūsų laiką dabar? Dabar aš neįsivaizduočiau, ar visuomenė tiek galėtų sukilti ir tiek dirbti ir tiek visko daryti dėl vieno žmogaus, kurio jie visiškai nepažįsta, kad jį išlaisvinti. Iš tikrųjų, kaip pasikeitė laikas? Dabar, man atrodo, mes esam žymiai labiau įpratę prie tų liūdnų naujienų iš kitų šalių, prie karo, prie nelaisvės, prie pabėgėlių ir visuomenė, man atrodo, darosi vis labiau ir labiau bejingesnė. Tiesiog nebejautrus, ar ne? Manau, kad vis mažiau ir mažiau jautrus. O tada tai, kokį nebejingumą iššaukė šitas įvykis, bet tas mane... Aišku, čia labai daug dalykų susijėjo į vieną vietą, bet tai, aišku, yra gal platesnė pokalbė tema. Ir aš, jūs minėjote, kad jisai maištininkas. Aš nesutikčiau, kad jisai maištininkas. Tai buvo paprastas žmogus, kuris padarė tokį žingsnį. Padarė dėl tam tikrų ir savo priežasčių. Bet svarbu buvo tai, kad jisai tapo simboliu, kodėl jo žingsnis iššaukė tokią visuomenės reakciją. Ir tai buvo tos mūsų inteligentiškos kartos,
kuri pasitraukė į vakarus. Ir jie matyt visi, gal jų vidu irgi buvo tas kalties jausmas, kad jie yra laisvi. O mes esam laisvi. Nepasikė. Ir jie iš tikrųjų labai labai daug dirb. Nu, tai buvo, tai tapo visų jų reikalas, o iš tikrųjų paskui jie įtraukė ir visą tą Amerikos visuomenę. Giedrė, aš tikrai, mes ir sutarėm, kad nekalbėsime daug apie šitą filmą, taip. Vien dėl to, kad galbūt bus smagiau visiems pamatyti, kai jis jau bus ekranuose ir tai jau bus ko gero netrukus artimiausiu metu. Bet dar turiu tokį klausimą. Tu įteikiai dovaną, Kissingeriui. Kas ten buvo per filmavimą? Ne, ten jis buvo, nusivien, buvo saldainių dėžėje su Lietuvos žemėlapiu. Čia toksai mano, kaip sakoma, aš kai važiuoju į užsienį ir pas kažką į nusivežius, aš nusivežu, nes tai yra skanus saldainiai ir mūsų žemėlapis ir dar biškai papasakojama apie Lietuvos istoriją. Nu, toksai ir... Puiki domana, aišku, ir tai manau, kad žmogus tikrai draugiškai ir maloniai tą priėmė. O tavo kitas filmas, Meistras ir Tatjana. Taip. Visiškai kitokio pobūdžio istorija. Tai yra liūdna, tragiška meilės istorija. Kaip jie atėjo pas tave? Vitas Luckus. Aš apie Vitą Luckų išgirdau iš to pačio Skirmanto Valiulio, kaip pasakojau, kai jis buvo mano kurso vadovas. Jis man apie jį papasakojo dar, kai aš buvau, kai dar studijavau, kai dar nesvajojau, kad aš būsiu kino režisierė. Ir aš tada atsimenu, buvo atvykęs į Lietuvą toksai Olandų žurnalistas, kuris buvo išleidęs albumą apie Vitą Luckų Olandijoje. Ta prasme, niekas čia Lietuvoje nelabai daug žino apie šitą fotografą, bet vat, buvo Olandų žurnalisto Šveicarijoje išleistas mažas Vitą Luckų darbų albumas. Ir aš susitikau su juo ir mes pasidarėm interviu, pasikalbėjom. Taip aš iš tikrųjų susipažinau su Vitu. Ir praėjus kokiem gal 7 metam, aš radau atšviestus lapus to seno mano interviu ir kažkokiu tenis Vito Luckaus nuotraukų kopijos. Ir žinokit, iš tikrųjų, aš nebegalėjau užmigti, bet kaip sako, jūs minėjot kaip filme, tad kaip filme, taip, aš vieną naktį neužmigau, antrą, trečią naktį ir man tiesiog, nu, nepaleido manęs tą, bet čia aš ir kalbu, kaip tas, kas yra herojai, kas yra istorijas. Kažkas turbūt tuo metu suveikė mano viduje, kad atliepė mano būseną tuo metinę gyvenimo, ką aš norėjau pati pajausti. Ir aš pradėjau gilintis ir labai nustebau, kad tiek mažai medžiagos apie jį, tiek pradėjau susitiknėti su jį pažinojusiais žmonėmis ir nerti šitą sudėtingą ir tuo pačiu nepaprastai įdomą Vito Luckaus ir jo darbų pasaulį. Nes jo žmona, buvusi žmona, Tatjana, našlė, taip gyveno Amerikoje ir na, vargiai norėjo pasakoti, ko gero, atgaivinti tas skaudžias temas, kurios jau buvo tikrai primirštos, ar ne, buvo praėję kiek laiko, beveik 30 metų po to nelaimingo tragiško įvykio. Ir ką tu padarėjai, kad ji tave prisileido ir vis dėlto ryžosi iš naujo atgaivinti tą tokią nemalonę praeitį? Aš nieko nedarau specialiai. Tai tiesiog jūs pasakėt, nenorėjo prisileisti ir taip ir ne. Jinai nenorėjo, jinai nelabai daugam davė interviu, bet tarkim, kaip dabar išleistoje Vito Luckaus monografijoje, Tatjana sako, aš gal jo žodžiais pasakysiu. Vieną dieną man parašė Giedrė ir aš visą gyvenimą laukiu, ir aš supratau, kad aš visus tos 20 metų laukiu jos skambučio. Tai vidas vis tiek buvo vidinis kažkoks laukimas. Aš iš tikrųjų Tatjanai pradžioj parašiau į e-mail. Tokį ilgą, bet tai nebuvo e-mail. Sveiki, Giedrė, nu, filmuojame, čia žinot, noriu padaryti filmą. Ne, tai aš ilgai labai galvojau, ką parašyti ir kaip prieiti prie žmogaus. Ir šiek nuoširdžiai parašiau, ką aš jaučiu apie Vitą ir kokį filmą aš galvoju sukurti. Ir pačioj pabaigoje toks buvo mano klausimas. Aš anglų kalbą paklausiau, will you take me back to Vitas life and time? Ar jūs mane nuvesite į Vito gyvenimą ir laikus? Ir aš 3 mėnesius laukiu šios atsakymų. 3 mėnesius. Aš kiekvieną dieną ten tikrindu savo paštą. Ir kalėdų išvakarėse 2008 metų jis man parašė vieną sakinį. Yes, Giedrė. Taip, Giedrė, aš tave nusivesiu. Tiesiog tai buvo vienas sakinys. Ir mes tada užsimezgė mūsų iš tikrųjų tokia draugystė. Mes
labai daug kalbėjomės telefonu, bet aš jas niekada nemačiau. Jis buvo Amerikoje, aš Lietuvoje, aš tik mačiau jos fotografijas ir girdėjau jos balsą. Toks labai įdomus dalykas. Mes taip labai Ir aš tada atskridau į Vašingtoną, jinai mane pasitiko ruostę, jinai priejo, jinai mane apkabino ir buvo iš karto ryšys toksai. Aš labai pajutau šilumą ir artimumą. Ir mes pradėjom kartu visą šitą kelionę. O kaip sakiau, filmas yra ilga ir labai sudėtinga kelionė. Ir jinai yra ilga ir sudėtinga ne tik tam, kuris jį kūrė, bet ir tam, su kuriuo jis yra kūriamas. Dėl to aš nepaprastai gerbiu vis ir aš suprantu, ką tai reiškia eiti ir sutikti, kad apie tai bus kuriamas dokumentinis filmas. Tai nėra lengvas dalykas. Taip, nes tai nėra meninis filmas, kai tu tiesiog duodi tekstą aktorių, aktorius įsigyvena į šitą situaciją Taip. Ir atkartoja, ar ne? Taip. Tai yra labai apnuoginantis dalykai ir galbūt ne visada norisi parodyti save. Taip, ir bet būtent dėl tos priežasties man nepaprastai svarbus yra etikos momentas ir visi šitie atsakomybė prieš savo herojų. Aš tą labai jaučiu ir labai reikia tokio jautrumo, kad jautrumo visame kame tiek netgi fizinio, pavyzdžiui, tu jeigu ateini ir mes filmuojam, tarkim, to žmogaus namuose ir mes paimam ir sukeičiam, ne, baldą, nes mums ten dėl kadro biškutį ten gal užstoja, reikia tai padaryti. Ir aš atsimenu, ir tai mane dar mokė mano operatorius, amžinatelis Audrius Kemežys, sakė, Giedrė, va ten, kur buvo stiklinė, mes to vietą ir turim palikti. Sako, atsimink, kurioje vietoj buvo stiklinė. Milimetras į milimetrą, mes ten paliksim. Mes ją palikdavom, bet čia tokia fizinis, ne, dalykas, kad tu palieki ten padaiktus, iš kuriuos pastumiai ir padėjai atgal. Bet jis turi ir tą perkeltinę reikšmę. Tai reiškia lygiai taip pat ir žmogaus dūšiai. Jeigu tu kažką pajudinai, tu esi atsakingas už tai, kad tai grįžtų atgal. Kad tu nebūtų taip, kad tu išengiai ir išėjai taip palikęs va tokį atvirą. Tu vėl turi kažkaip mokėti, kad žmogus toliau galėtų gyventi ir po tavo filmavimu. Tatjana, 3 mėnesius, ko gero, galvojo, ką tau atsakyti, ar ne? Turbūt. Tikrai matė tą laišką, nes būtų šiaip, jeigu nematys, neatsakys. Bet čia, žinokit, yra ir Tanė, jinai tokia kartais yra, ne iš karto atsako. Tai čia yra ir jos toksai. O kaip vyko procesas tuomet, kiek tau prireikė laiko, kol jį pradėjo nuo širdžiai pasakoti visą tą tikrą istoriją ir skaudžius momentus? Viskas, kaip ir sako, aš visada tokį žiūriu, kad tai būtų organiškai natūralu. Tikrai nėra, kad ten tu spaudi, kada čia tau koks tas momentas išlys. Mes buvome tiesiog kartu kurį laiką ir aš mačiau, kad jai buvo labai sunku filmuotis ir aš jos nespaudžiu. Ir mes laukiam ir, kaip išėjo tas. Ir aš supratau, aš filmuojant mačiau, kad jai viskas tai vykdavo, netikėtų momentus, tada kad tu mažiausiai tikėsi. Tai aš manau, dokumentinio kino kūrėjas, jis tiesiog turbūt labai jautrus, pastavus, subtilus būti šalia ir pajusti. Tiesiog, kada yra tas momentas, kada galima filmuoti. O Giedrė, kad mes tiesiog galėtume geriau suprasti, ką tai reiškia visą laiką būti kartu. Na, ji gyvena Amerikoje, tu gyveni Lietuvoje. Kiek laiko, Mes buvom keletą kelionių ir būdavom pasieba taip 2 savaitės, tarkim. Bet ir esam kartu. Tiesiog visą laiką kartu? Ne, jinai išeina į darbą ir grįžta į darbą, o mes galvojom, ką filmuoti. Ir tenais biškai jautėmės, aišku, atsiprašau, truputėlį jautėmės uždaryti, ten toksai Amerikos, žinot, namas, miškas aplinkui, ir jeigu tu neturi automobilio, kaip kalėjime tokiamis. Klauki, kol herojus grįž namo. Ir tave išveš kur nors. Tai. Nenu, aš čia juokauju, bet... Tu esi pasakiusi, kad dokumentikoje situacijos linkusios kartotis. Tad reikia nuojautos jas numatyti ir kantrybės išlaukti. Kokias tai yra situacijos? Tos, kurios tavo filmų... gyvenimiškos situacijos, tavo filmų reikalingos situacijos. Tarkim, mano paskutinis filmuotas filmas buvo Čilėje, bet nes aš čia tik svečias. Ir mes, kai darėm tą tyriamąją medžiagą, prieš tai, su paprasta kamera, šiai buvo filmuota. Tai buvo apie žmogus, serganti moteris. Aš čia tik svečias, taip. Mes iš tikrųjų, mes kalbam apie filmus, atrodo, kad visi žino, ar mes visi nepasakom trumpo papasakojimo, kas ir kaip. Aš čia tik svečias, taip, filmas apie Ispaniją, jinai sergančią Alzheimerio, kuri gyvena Čilėje. Globos namuose, bet jinai kiekvieną dieną galvoja, kad yra čia tik svečias ir jinai tą dieną atvažiuos ir vakare jau išvažiuos.
kad jie kažkas parsiveš namo. Ir tai stebimoji dokumentai, kad tenais nebuvo jokio. Tai mes prieš tai, kai dar rinkome savo herojų, tiesiog su paprasta kamera filmuodavom, nu, kasdienybė to, nu, kad pamatyti ryšius tarp žmonių, santykius, kas su kuo ten flirtuoja, kas su kuo ten pykstasi, kas ten vienas kitą provokuoja, su kuo draugauja, nu, va šitie visi dalykai. Ir tikrai mes tą šitą turime, jeigu tu matėjai, kad prie pietų stalo jie kažkada valgė ir ten pradėjo politikuoti, jis pradėjo labai ginti ten kažką savo, ar tai buvo labai įdomi scena, atskleidžianti jos charakterį ir tam tikras temas. Mes žinom, kad ta scena, jeigu vėl tie patys žmonės sėdė šalia jos kartu, ir jeigu mes filmuosime kitus pietus, jau pasiruošę savo kameros įsistatę šviesą, ir mes išlauksime, jį pasikartos. Tai tenais buvo tas Marijo, kuris visą laiką kibindavo ją, tai mes žinom, kad jeigu jie sėdės kartu ir mes jungsim kamerą, ir ten tokia labai graži scena, kaip su lasdeliais, ir ten jie bando, o jinai, ten ant jo. Ir kiekvieną dieną tas flirtas prasideda iš naujo. Taip, aš tokį pasakiau labai paprastą pavyzdį, bet tas nėra visiškai nauja, man pačiai buvo gal tokia, vat, kaip pirmoji viena iš tokių pamokų, kai aš dar buvau bepradedanti savo režisierės karjerą, buvo atvažiavęs į Lietuvą Sergejus Dvarcevojus, toksai labai žinomas dokumentininkas, režisierius, kuris dabar jau pasuko į vaidybinį kiną ir jo ten taip buvo filmai Laimė, Duonos diena ir aš dalyvau su jo susitikime. Ir jo filme, kurį jis įrodė Laimė, ten buvo tokia scena, kur vaikas valgo košę, jis valgo pas, jis valgydamas užmiega. Nu, taip labai, labai graži scena. Ir jis viskas tai buvo filmuota ant kino juostos. O matot, kino juosta, tai ne mūsų skaitminės kameros, kur ten yra kortelės ir tu vis tiek daugiau laiko. Kino juosta labai brangi ir turi labai limituotą laiką, kiek tu gali nufilmuoti. Ir aš paklausiu, kaip jums pavyko kino juostą pagauti tą kadrą. Tai jis tada irgi papasakos, sako, aš kai buvau paruošiamoje kelionėje, aš mačiau, kaip vaikas valgo ir valgydamas užmiega. Ir aš žinau, kad tai vyks. Ir aš to visą to laukiau. Ir kai jis pamatė jau tą pirmą momentą, jis atgamino, kad tuoj tas įvyks ir tada jis įjungė kamerą. Tai čia apie šitą tokį pasaulį. Kantrybės labai reikia. Jo, apie gyvenimo realybės stebuklą, vat kas, kurį tu užfiksuoji dokumentininko kamerą. Ir vat yra nepaprasta laimė ir džiaugsmas, kaip pavyksta tą stebuklą. Tiesiog užfiksuoti, wow, tada. Vat gal dėl to aš ir kuriu dokumentinį kiną, kad ieško tų vis stebuklų, kad jie įvyktų ir aš juos galėčiau užfiksuoti. O kiek laiko praeina nuo tos tavo, galbūt, pirminės idėjos, kai tu jau pajauti, kad tai yra tavo tema, kad tu jau jas sergi, kaip minėjai, meistro Tatjanos atveju, kad tu jau nemiegi, ar ne, kad tu jau degi tą idėją iki to galutinio kūdikio gimimo. Taip, visų pirma, tai aišku labai priklauso ar nuo filmo, nuo formato, nuo jo masto, nuo apimties. Vis tik vienas dalykas, jeigu tu filmuoji tik Lietuvoje, kitas dalykas, jeigu filmuoji tenais Amerikoje, ar tenais, dar tenais kur nors kitur. Ir nuo biudžeto filmo kiek susirinkti. Bet aš jau dabar supratau ir pasakysiu, net ne, va, aš dirbu su europiniais kolegom iš Europos, kitų šalių, prodiuseriai ir tenais irgi. Paprastai yra skaičiuojama tam filmui nuo pačios minutės iki išleidimo yra maždaug 5 metai. Tai nereiškia, kad tuos 5 metus kiekvieną dieną dirbi, bet turint omeny, nu, mastą, laiką per ką gali ir finansavimo, paraiškas, kad ateina atsakymai, kada tu išvystai, tada kiek trunka montažas, o kai tu sumontavai filmą, dar reikia laiko ir pasiruošti jos klaidai. Tai bet aš supratau, kad ir mano kolegos kiek sakė, tai aš jau dabar, aš vis galvodavau, kad galima greičiau. Aišku, yra, kurie greičiau daug viską daro, bet taip, nes, jo, 4-5 metų. Meninių filmų režisieriai, na, jie kartais kas metus vos neišleidžia po filmą. Taip atrodo, bet mes kalbam nuo pirminės, tai jūs nežinot, kiek sėdėjo ta idėja jo galvoje. Jūs manis paklausėt viso to. Tai aš jis sakau, čia ne nuo tos dienos, kai gavai finansavimą, bet nuo tos dienos, kuri dar buvo iki to finansavimo. Tai, kas tai yra sunkiausia šioje profesijoje? Bet dėl ko sakytum, kad jeigu žmogus dvejoja, kad dėl ko nevertėtų jas rinktis? Ne, tai dėl ko negalėčiau pasakyti, nes jeigu jisai dvejoja, tai jisai tegu ir nesirenka. Čia negaliu pasakyti, tegu daro kaip nori. Čia ne dėl to. O man pačiai kas sunkiausia? Dažniausiai gal sunkiausias momentas visą būna, tai jau paskutinė stadija, jau filmo pabaigimas, kai spaudžia visi deadline'ai, terminai, kai nebelieka jokių finansų, o tu vis dar kaip tas laivo kapitonas, kai visa komanda nori važiuoti atgal, o tu vis dar nori atrasti tą Ameriką. Nu,
ir dar filmą reikia, reikia filmą pabaigti. Ir tu esi, aišku, jau pervargęs. Įsivaizduoji, kiek kartų tu matei, tu jau kaip išlaikyti visą laiką, kaip išlaikyti jautrumą tai medžiagai, kuriuo tu matei tūkstančius kartų. Taip, kiekvienoje vietoje, kur antakis koks pakyla, ar ten suvirpa veido raumuo, tai jau žiūri mintinai. Visą laiką žiūrėti, jau kaip beveik filmas pabaigtas, tu vis turi dar žiūrėti ir žiūrėti ir bandyti tuo šviežiu žvilgsniu pažiūrėti ir suprasti, kas tenai yra. O koks tau jausmas būna, na, ar tu jauti, kai jau filmą paleidi ir neišleidi į premjerą, ar tu, ar visais atvejais tu esi 100% patenkinta rezultatu? Niekada tu nesi patenkintas. Iš tikrųjų, tu išleidi ir užtrunka laiko, kol tu susitaikai su savo filmu. Čia iš tikrųjų taip yra. Kai jis jau pradeda, pradžioje būna labai jautrus momentas, labai sudėtingas momentas. Aš premjeras visą laiką išeinu, man nebūna. Nežiūri. Nu, kažkaip tu dar žiūri ir tada ir matai, o dieve, čia reikėjo dar dviem sekundėm galėjo būti tas kadras ilgiau, čia reikėjo biškį garsą labiau pakelti, kodėl aš čia šitą užleidau, o čia šitoje vietoje ir tu toliau dar dirbi. Nu, iš tikrųjų, kokį pusę metų dar tu dirbi, žiūrėdamas tą filmą, dar jį vis taisai mintise, ką dar tu galėtum sutvarkyti. Bet paskui praeina kažkiek laiko, filmas keliavo po festivalius ir tada tu supranti, kad jau tu pasveiksti nuo to savo kūrinio. Tada jau tu pradedi jį paprasčiau žiūrėti, tu jį priimi toks, koks jis yra, ir jau galvoji apie naują filmą. Tu gavai 4 gerves, buvai nominuota ir laimėjai daugybę europinių ir tarptautinių įvairiausių prizų. Ar ne, ką reiškia tie apdovanojimai? Ką tau reiškia tau galimybę tiesiog toliau kurti ir tai nu, tokia duoda... Vis tiek yra ir lengviau, ir ne, kaip jūs pasakyti, negu pirmą filmą, ne? Kaip pirmą filmą kuri, iš kitos pusės tu turi teisę suklysti. Nu, ta vis, tas, kai jau ten kuri, ten kažkelinta, jau visi iš tavęs jau daugiau nori, šitas dalykas. Bet iš kitos pusės vis tiek yra lengviau galbūt, tarkim, ir finansavimo ieškoti, nes nu, negali kiną be pinigų padaryti. Ir nu, tiesiog čia yra elementari karjeros dalis. Tiek, tiek. O tai. O tau tiesiog tai yra karjeros dalis, nes tu visur turi siūsti CV, pagal tavo buvusius filmus, toliau tavo kiti keliai nusipiešė. Nu, tiesiog tai yra va toks voratinklis, kuris yra tavo darbe reikalingas. O, tai. O tau dar tenka dalyvauti tų 3 minučių pičiuose, kuomet tu turi pristatyti savo filmą ir būtent tilpti griežtus rėmus? Ne, tai žinoma, bet tai visi dalyvauja, iš tikrųjų. Tai va su savo irgi to naujausio filmų, vat ir ITFA forum jau dalyvavau, kur jau yra atsit žvigždžių pičias, jau ten jau suvažiuoja visi jau žinomiausi dokumentinio kino, kurie lygiai taip pat. Ir tie pičiai yra, jie yra tam, nu kaip tavo reklama būsima filmui, kad visi žinotų ir festivaliai, kas ateina pas tave. Nu čia kaip yra mūsų irgi rinkos dalis, industrijos dalis, tu turi tame būti, nes ir paskui jau rašo tau laiškus, ar jau baigėt filmą, ne, dar nebaigiau, kada bus filmas, mums įdomu, kur bus. Čia yra ne tik, ir iš tikrųjų dabar, kai tų pinigų visur yra vis mažiau ir mažiau, nu anksčiau būdavo transliuotojai Europos televizijos, jos turėdavo ir didesnius biudžetus ir didesnės galimybės remti, tai kuo toliau, tuo labiau tie bičiai virsta netgi tokia kaip platforma, kad tu pareklamuoji, ką tu dabar darai, nes jie irgi yra daro atranką, nu kaip, yra 25 projektai iš tenais 1000 paraiškų, nu. Tada jau jie suformuluoja ir tau duoda galimė pasakyti, kas bus. Ar tie apdovanojimai ir tavo jau esanti patirtis, stovinti už tavęs, jau suteikia to vis tiek didesnio pasitikėjimo iš tos kitos pusės, kuri duoda finansavimą? Iš tos kitos taip, aš dabar pati tą jaučiu, kad truputį gal lengviau, bet man pačiai viduje ne. Aš vis dar jaučiuosi su kiekvienu filmu tokia pati nežinanti, abejojanti. Bet man atrodo, gal tai svarbu turėti. Nu, tu vis tiek jautiesi su kiekvienu filmu. Aišku, ta patirtis jinai kaupiasi tam tikrus dalykus, tu, ką jau patyrėjai, pamatyjai, kas veikia, arba kur padarė klaidas, jinai yra su tavim. Bet iš kitos pusės, kiekvienas naujas filmas yra kiekviena nauja kelionė. O būna taip, kad tau idėja patinka, tu ją jau prisijaukini, tu ją degi, o po to staiga iškyla abejonė, ar tikrai? Ar tikrai verta tos kino juostos? Dar tik nei kartą nebuvo. Visus filmus, kuriuos aš pradėjau, aš juos pabaigiau. Nu, dar nebuvo, nėra nei vieno projekto dar pas mane likę. Kurį būtų metas, ar ne? Taip. Vidurį. Giedra, ir paskutinis klausimas. Tai koks tavo gyvenimo įvykis ar įvykiai jau galėtų prilygti kino istorijai?
O, man atrodo, kad čia labai paprastas atsakymas. Tai yra mano šeima. Tai yra tai, kad aš turiu... Kad aš turiu tokią laimę, kad aš galiu turėti, kad aš turiu sūnų ir aš turiu vyrą savo. Man atrodo, kad čia yra visi apdovanojimai, visi karjeros dalykai. Nu, čia aišku priklauso nuo kiekvieno žmogaus. Gal kitam ir tai nėra taip svarbu. Man yra labai svarbu vis dėlto, kad šeima ir aš savo šeimai esu labai dėkinga, nes jie yra labai kantrus, nu, kad jie yra. Tai iš tikrųjų toks kaip... Atsimenu, kažkada grįžau iš kažkokio festivalio ir nieko nebuvo namie. Buvo vyras išskridęs, sūnus buvo pas senelius. Ir taip tušima, aš taip grįžau namo, atidariau duris ir taip liūdna buvo kažkaip. Taip pat man atrodo, kad šitas vis dėlto dalykas, kaip be būtų gal tai banalu ir paprasta, bet manau, kad tiek laimės lypia paprastose dalykose vis dėlto. Ačiū, Giedra. Ačiū, kad atėjai ir pasidalinai savo istoriją. Aš tau tikrai labai linkiu išlaikyti tą jautrumą, kurio reikia filmų kūrybai. Ir kad vis tą jautrą ir naują akimį matytum savo būsimą filmą, kurį, tikiuosi, mes jau kitais metais visi galėsime pamatyti. Ačiū Jums labai ir linkiu, kad, kaip ir sakė Giedrė, kad tuos mažus gyvenimo stebuklus pastebėtume, nes ne viskas, kas filmuose, būna tik filmuose, dažnai žymiai svarbesni dalykai vyksta mūsų gyvenime. Iki.